Vienas didžiausių abortų šalininkų argumentų yra tai, jog jie yra reikalingi mediciniškai. Kokia jūsų pozicija šiuo klausimu? Dažnai girdime, jog abortai, ypač vėlyvieji, reikalingi gelbėti moterų gyvybėms. Tai netiesa. Aš 9 metus dirbau 3 pakopos medicinos centre. Tai reiškia, jog tik tam tikros ligoninės šalyje rūpinasi labai didelės rizikos neštumais. Tokios specializuotos ligoninės gauna siuntimus iš apylinkių vietovių tam, kad nebūtų 2 atliekamos brangios paslaugos. Dirbau gydytoju vieno iš jų pavadinimo Albany Medical Center, New York'e. Mačiau šimtus rimtų neštumo komplikacijų atvejų. Vėžys, širdies lygos, sunkiai gydomas diabetas, toksemija neštumo metu. Tai komplikacijos, nuo kurių per tuos 9 metus išgelbėjau 100 moterų. Ir naujagimio priėmimą atlikdavau skatindamas gimdymą arba cezario pjūviu, užbaigdamas jų neštumą. Kūdikio priėmimu? Kūdikio priėmimu. Aš visada sakau žmonėms, kad per tuos metus nebuvo kūdikių, kuriuos proceso metu būčiau privalėjęs neišvengiamai nužudyti. Nė vieno. Duosiu pavyzdį. Pagrindinis vėlyvo neštumo nutraukimo aspektas, kurį dauguma žmonių pražiopso, yra tai, kad gimdos kaklelio paruošimas užtrunka kelias dienas. Tai jokių būdų nėra natūrali situacija. Gimdos kaklelio plėtimasis prasideda nuo smeigtuko smaigalio dydžio. Tiek, kad padalintum ar nutrauktum kūno dalis tokio dydžio kūdikiui, gali trukti nuo 24 iki 72 valandų. Kai kalbame apie labiausiai gyvybei pavojingas neštumo situacijas, didžioji dauguma jų neatsiranda iki 24, 25 ar 26 ar vėlesnių neštumo savaičių. Ir kai kalbate apie tai, kalbate apie aborto procedūras, pasiruošimas kurioms trunka nuo 2 iki 3 dienų. Duosiu klasikinį pavyzdį, tai realus atvejis. Moteris atvyko į ligoninę 27-ąją neštumo savaitę su sunkia toksemija. Normalus kraujo spaudimas yra maždaug 120 ir 80. Jo spaudimas buvo 220 ir 160. Šią moterį nuo insulto skiria valandos ar minutės. Ką daryti tokioje situacijoje? Mes stabilizavimo jos būseną, atlikome cezario pjūvį ir priėmėme kūdikį praėjus valandai nuo jos atvykimo į ligoninę. Ji ir jos kūdikis pasveiko. Neįtikėtina. Tarkime, kad būtume panaudoję neštumo nutraukimą, įdant išsaugotume jos gyvybę. Jeigu mes būtume laukę su tokiu kraujo spaudimu ir tokia problema, kol bus paruoštas gimdos kaklelis, ji nebūtų išgyvenusi. Vėlyvas neštumo nutraukimas niekada nėra reikalingas, kad išsaugotų moters gyvybę. Jeigu būtina, galima paskatinti gimdymą. Ar kiekvienas iš tų neišnešiotų vaikų išgyvena? Ne. Bet jie visi turėjo šansą. Ir dauguma išgyveno. Tai, ką jūs sakote, yra neįtikėtina, nes daugybė žmonių niekada šito negirdėjo. Kai diskutuojama apie abortus, jie mano, jog kartais neštumo nutraukimas yra neišvengiamas, norint išgelbėti motinos gyvybę. Jūs teigiate, jog gali būti reikalingas gimdymas, bet jums niekada neteko tikslingai nužudyti negimusio vaiko. Būtent taip sakau. Kodėl tada abortų šalininkai taip dažnai naudoja argumentą, jog būtina nutraukti neštumą, kad išsaugotų moters gyvybę? Šio argumento aš nesuprantu. Per mano patirties dešimtmetį man niekada nereikėjo nužudyti nei vieno vaiko, kad išgelbėčiau moters gyvybę jos neštumo metu. Bet tai yra platesnė diskusija. Visada labai atidžiai klausykite, kokius žodžius naudoja politikai. Tarkime, kad reikia priimti įstatymus X, Y arba Z, nes jie apsaugo moterų sveikatą. Bilas Klintonas sakė, aš su džiaugsmu pasirašyčiau vėlyvo neštumo nutraukimo draudimą, jeigu jame būtų išlyga dėl moters sveikatos. Ką jie turi omenyje? Aš turiu teisininko diplomą. O kiekvienas teisininkas žino, kad kiekvienas žodis turi reikšmę. Koroje byloje prieš Veidą, kuri Jungtinėse Amerikos valstijose įtvirtino moters teisę į abortą, nebuvo padaryta,
Tai neapibrėžtas žodis sveikata. Doje prieš Boltoną byloje tai padaryta. Šios bylos išvadose teigiama, kad terminui sveikata priklauso moters fizinė sveikata. Gerai. Bet nėra pasakyta, kaip smarkiai turi būti pakenkta sveikatai, kad tai būtų problema. Apibrėžimui priklauso ir psichinė sveikata. Gerai, bet vėlgi, kaip labai ji turi būti pažeista. Niekada neteko susidurti, bet spėju, kad jei moteris patirtų psichozės priepuolį dėl savo nėštumo, tai atrodytų kaip rimta psichinė sveikatos problema. O jeigu ji patiria didžiulį stresą? O jeigu, sako, aš tiesiog nemanau, jog galiu susitvarkyti su šiuo nėštumu? Tai irgi psichinė sveikata. Į sąvoką taip pat įeina ekonominė sveikata. Oho, ir kiek pinigų reikia turėti, norint būti ekonomiškai sveikai? Tai neapibrėžta. Jei to dar negana, kalbama ir apie socialinę sveikatą. Ką po galais tai turėtų reikšti? Tai reiškia, kad kai politikas sako, aš su džiaugsmu palaikysiu šį įstatymą, jeigu jis turės išlygą dėl sveikatos, vertimas būtų, aš su džiaugsmu palaikysiu šį įstatymą, jeigu jis turi tokią didelį išlygą, kad bus praktiškai neveiksmingas. No matter how abortion-minded she is, there are a lot of problems with RU-46.